Įvairias kovines sporto šakas praktikuoja milijonai skirtingo amžiaus žmonių visame pasaulyje. Daugelį jų tai ne tik mėgstama sporto šaka, bet ir aktyvi asmenybės ugdymo saviraiškos ir rekreacijos forma. Kokį žmonės traukia kovinės sporto šakos ir ką jiems duoda, tai raujomės vilniečių. Nu, man asmeniškai tos kovinės sporto šakos tai davė šitiek pasitikėjimo savimi, nes tiesiog išmoksi šiek tiek apginti save ir dėl to tiesiog žmonės netrodo tokie pavojingi, negu prieš tai buvo. Pasitikėjimo savimi? Man tai duoda daugiau pasitikėjimo savimi, savo jėgomis, ištverme, tai asociuosiu kažkokiu tai autoritetu. Va. O šiaip manau, kad kultūroje tos kovinės šakos yra nuo seno propaguojamos, nes kaip pastebėta, žmonės visi tarpusavyje konkuruoja ir siekia valdžios. Va. Tas pats ir gamtoje, kaip pastebima yra, kad stipresnis laimi negu silpnesnis. Iš tiesų neįsivaizduoju. Nebent galbūt savo agresiją randa kur išlieti ar šiaip susikaupusi energiją. Iš tiesų nepropaguoju ir nelabai mėgstu kovinių sporto šakų. Tiesiog žmonės turi kažkokią tai hobį, kažkokias tai vertybės. Vieniam gal tos sporto šakos, tokios kaip kovinės kovos, yra kažkoks kaip ir hobis, kai kam ir gyvenimo būdas, kažką jie iš to gauna. Ir vertina ir aišku, ką mėgsta žmonės, ko jie siekia, tai valia. Tai reiškia žmonėm tai vertinga ir tikėkime, kad jie užsibrėš pasiektų tikslų. Tai tie.